17-metė švedė 2015-aisiais nužudęs ir visą Švediją pašiurpinęs lietuvis Nerijus Bilevičius parskraidintas į Lietuvą. Švedijoje jis buvo nuteistas kalėjimu iki gyvos galvos. Vėliau nuspręsta Bilevičių deportuoti į Lietuvą. Jis į mūsų šalį atskraidintas penktadienį. Tokią pačią bausmę jis atliks Lukiškių kalėjime Vilniuje. Pats Bilevičius taip pat buvo išreiškęs norą atlikti bausmę Lietuvoje, nes esą švedų kalbos nemoka, o kiti kaliniai nekartą buvo jį užpuolę. Nors Bilevičius savo kaltę neigė, tačiau švedų teisėsauga įrodė, kad lietuvis norėdamas 17-metį išprievartauti, ją nužudė ir kūną paslėpė. Jo kraujo ir DNR buvo aptikta ant merginos drabužių ir kūno.